Sveiki visi. Tai yra pirmoji diena, kai išauginu du identiškus pipiro sodinukus. Kairinis pipiras buvo laistytas mikrobangų krosnelėje šildomu vandeniu, o dešinėje vandeniu iš čiaupo. Taigi, tikslas bus toks – stebėti augalus kiekvieną dieną ir žiūrėti, kokie bus pasikeitimai. Taigi, štai yra antroji diena, kaip aš auginu šį pipirą. Kol kas pipirai atrodo labai sveiki ir jokių pasikeitimų nėra. Taigi, stebėsime, kas bus toliau. Taigi, tai diena ketvirta, kai mes stebime šios du pipirus, iš kurių vienas buvo laistamas mikrobangė šildytų vandenį, o kitas tiesiog vandenį iščiaupo. Kol kas labai didelių pasikeitimų nėra, tad stebėkime, kas bus toliau. Dabar yra 25 diena. Aš praleidau gana daug dienų, nes beveik nieko su augalais nevyko. Dabar galiu pasakyti, kad pipiras, kuris buvo laistomas mikrobangų krosnelėje, šildytų vandeniu, yra daug trumpesnis nei pipiras, kuris buvo laistomas vandeniu iš čiapų. Pirmasis pipiras užsiaugino tikrai nemažą vaisių, bet kuriuo atveju čia tik vienas pipiras. O antrasis augalas kol kas vaisių neturi, bet užsiauginė 6 žiedelius. Taigi, stebėkime viską toliau. Taigi, aš po savaitės pipirus persodinau į lauką. Augalas, kuris buvo laistomas vandeniu iš čiaupo, gražus ir atrodo sveikas. Su gražiu žaliu pipiru, o augalas, kuris buvo laistomas mikrobangėje, šildomu vandeniu yra užaugęs ne tiek, kiek jam priklauso. Bet nežiūrint į tai, jis užsiaugino tikrai nemažą violetinės spalvos pipirą, o tai nėra įprasta šiam pipirui. Jis turėtų būti žalias. Šis eksperimentas buvo atliekamas lygiai 40 dienų, buvo pasodinti du identiški pipirų sodinukai, kur vienas iš jų buvo laistomas iš vandeniu iš čiaupo,
o kitas buvo laistomas mikrobangų krosnelėje šildomu vandeniu. Taigi išvados būtų tokios, kad mikrobangų krosnelėje šildytų vandenį laistomas pipiras užaugo, bet ne toks, koks jam priklauso. Taip pat užsiaugino vaisių, bet taip pat jisai nėra toks, koks būdingas tokio tipo pipirui. O antrasis pipiras, kuris buvo laistomas vandeniu iš čiaupo, užaugo sveikas, didelis, su ne vienu pipiru savo viršūnėje. Taigi, dėkui už žiūrėjimą, čia buvau aš, Ignas Andriukaitis, Subačiaus gimnazija, 3G klasė.